Taigi, sveiki, mėlyi žiūrovai. Sugalvojau, kad reikia tų 10 tūkstančių prenumeratorių progą kažkokį tai vis tiek, tai kažką tai sugalvo, tai bent jau padėkot norėčiau už tą visą šitą kiekį, šitą didelį susirinkimą, galima taip sakyti, šitą mano komandą, bendraminčių ir panašiai. Tai iš tikrųjų, amerikonai užvedė kažkokį amerikoną. Neblogai riaumojais ten, žodžiu. Tai vat, tai esmė tame, kad norėčiau padėkot už tai, kad iš tikrųjų, kai pagalvoji, tai mano visi, realiai arti 100% visų klientų, tai yra iš YouTube'ės, iš jūsų žiūrovų. Tai čia gaunasi paprasčiausiai, kad aš pragyvenu, galima sakyti, iš YouTube'ės. Tai žodžiu, bet kokiu atveju, jeigu nebūtų šito kanalo, jeigu nebūtų susirinkę, nebūtų čia tiek susidomėję, tai nieko čia nebūtų. Aišku, gal kažkas ir būtų, nu, turbūt, kad kažką kitą daryčiau, blogiausiu atveju griovy gulėčiau su buteliu vodkos kokios tuščiu. Tai bet esmė tame, kad šis variantas man visai patinka kaip yra ir tiesiog, nežinau, kursim kaip kūrėm tuos video. Stengsiuosi tobulėti kažkaip tai vienai per kitaip, stengsiuosi didesnius tuos kažkokius tai projektus daryti. Nu, pats kaip jau buvau nekartą minėjęs krūvą, galvoj yra minčių, idėjų visokių visokiausių. Tiesiog, nu, taip sakant, tie projektai už tai, ką nesidaro, tai už tai viskas taip netaip vyksta fainai. 30 turėtų jau paim greitai dažyt, 34 jau ramą čilus, krausim variklį, manau. Starletas, nežinau, kas žino, gali būt, kad kažkoks stebuklas įvyks ir kažkas tai įdomaus jo įvyks. Bet čia nieks nežino, aš net pats nežinau, nes ką gali žinot, kad bus ateityje, tiesiog visokių yra minčių. Minčių yra visokių, tai va. Tai va, o tai va, gyvenam. Ir nežinau, ką čia dar ir pasakyti, taip sakant. Renkam čia varikliuksą tokį vieną, kur bus kapitalinio video. Dar vienas varikliuksas ten guli, kur irgi bus kapitalinio video. Tai jisai čia nelabai suprasi, kaip čia kas guli, bet esmė tame, kad ten blokas V8. Tai vat ir smagu. Po šito viso mano pokalbio greičiausiai arba nieko nebus. Nežinau, ar video baigsis, ar kažką tai dėsiu, bet esmė tame, kad nieko ypatingo nesugalvojau, ką čia tokio sugalvojus. Tai žodžiu, va taip ir va taip. Bet galbūt kažką sugalvosiu ir bus koksai pavėluotas baisiausias video ten tų prenumeratorių proga. Kas žino. Tai va tiek ir norėjau iš tikrųjų. Ir labai ačiū dar kartą visiems čia susirinkusiems, kurie čia mane prenumeravę ir kuriems čia įdomu žiūrėti ir kažką tai tikiuosi dar aš čia kaip ir kažkam tai padedu. Tai visai fainai ir dar kažkam tai kažką tai paremontuoju, tai kaip ir galima sakyti visapusiška nauda. Galima turbūt ir taip sakyti. Tai tiek. Pakeitė mūsų filtriuką į naują. Turim čia tokią nedidelę problemėlę, kuri gali virsti ir į nemažą problemėlę. Pavyzdžiui, va tada darau duris ir kaip matau, tenai mirktelėjo ir tada užsidegė, būna kartais neužsidega. Esmė tame, kad šičia knopkutė durų, šita vat nekontaktinė. Žodžiu, nėra kontakto gero ir pavyzdžiui, koks variantas gali būti. Pavyzdžiui, signalizacija šito ir daugiausiai būna mašinos irgi taip pat principe veikia. Kai tu ateini, ta prasme, atrakini mašiną, tai kol netidarai durelių, tai tempu kokie 40 sekundžių, jis užsirakina vėl, jeigu tiksliau netidarai durelių. O čia, kaip pavyzdžiui, ta knopkė dabar grybauja, tu atidarai duris, pavyzdžiui, scenarijus, atidėjai duris, užkūrėjai mašiną, pašildyt, uždarėjai, nuėjai, jinai paėmė po 30 sekundžių, užsirakino ir ką tu tada linksminėsi, kad patektum į vidų, labai smagiai. Taigi, vat viena iš tų problemėlių tokių, na, aišku, kita tai, kad šviesa neužsidega salone. Žodžiu, tai ką mes padarysim, išimsim knopkę ir greičiausiai reiks nuvalyti tą kontakčiuką ir bus viskas čiki. Tai čia išsiai mane visiškai paprasčiausiai atsukam vieną varščiuką, grįžim minuką ir išsiems. Taigi čia jau padaryta yra šiek tiek nežiguliškai, taip kaip būdavo žodžiu. Viskas užmaskuota va šitą vietą, vyksta visi ten tie mygtukiniai reikalai ir reiks mums čia išsardyti. Dar kitas dalykas, kas biškiai užkinsa, tai kad
kad kažkodėl tai laidas fiškis yra labai giliai. Ta fiškė būtent ten, jeigu aš dabar paspausčiau, atjungčiau, tai jau tikrai aš jos nepasiekčiau pajungti, reiktų čia pusę šono visų išardyti. Tai ką mes pabandysim padaryti, tai išardyti pačią knopkę, viską išvalyti, sutvarkyti ir tada sujungti čia. Nes, nu, kaip sakiau, fiškė yra ten giliau. Ir mano nelaimė išsitraukė iš pačios fiškutės, bandant išardyti čia. Tai, nu, kadangi jau taip įvyko, tai išardysim, sutvarkysim ir tada stengsimės pajungti fiškę, kad jinai neįkristų ten. Na ir kągi mes čia radome, augi, čia yra vienas masinis kontaktas, šitas blynas, jisai eina ten. Ir tada gaunasi, kad susijungia su kitu, kur laidukas ateina vienas tas. Susijungia jisai su šitu kontaktu, o jie susijungia, principė, va tokiam, va, su šitu, va, vidžiuku. Viena ir kita pusė susijungia, žodžiu, nu, tiesiog viena su kitu ir užsidega lempikė. Taigi, žodžiu, kažkur tai yra gal šiek tiek korozijos, čia nežinau, net nelabai panašu į koroziją, šiaip tepulų buvo, nebuvo išsausėję, tai šiek tiek pagramdėmės ten tos kontaktus. Gali būt, kad problema tiesiog yra tame, kad čia jie palinkę yra į vidų ir nespaudžia. Tai žodžiu, bet kokiu atveju nuvalysim čia viską. Šiek tiek palenksim tuos kontaktus, kad jie labiau spaustųsi taip į lauką. Ir viską surinksim ir bus, manau, viskas čia tvarkeliai. Na va, ir dabar veikia puikiai. Tikėkimės, taip ir liks. Na ir atėjo laikos vėl keisti tepalą starletui. Nežinau, kaip čia aš taip daug pravažiuoju, bet jau trečią kartą keičiu. Tai žodžiu, šį kartą pasiėmėm šeliuko tepaliuko, nes pagal kainą ir viską čia man patiko variantas. Toliau filtriukas, maglė, knektas ir gerimts. Ir tarpinėlę dar kartą jau paėmiau ten keli centai. Taip nedyčiau užmačiau ir galvoju, kodėlgi ne. Taigi, dar pažiūrėsim oro filtrą, gal kaip jis ten atrodo. Na, pagal būklę keisim dizeliui realiai su tepalais iš karto ir filtrą keiti. Oro benzui, tai galima pagal būklę, aišku, geriausia irgi kartu keisti. Toliau šitą reiks alsoklio pakeisti, nes matau prigurgėję šešai gerai. Ir dar sakiau, vairų stiprintuvo skystį reiktų pakeisti, nes aišku, jisai nekeistas nuo gimimo. Ir ypač šaltesniu metu dabar, tai šalta užvedus vairas taip kaip per sviestą sukasi. Taigi, kaip mes išleidžiam skystį vairų stiprintuvo, tai čia sakyčiau, visai neblogas būdas gavusi. Gaunasi, atjungim nuo bakelio paėmimo šlangą, kurį siurblį paima siurblys ir tada siurblys pumpuoja į vairo kolonėlę ten jau puslėgių. Tai mes atjungim paėmimo tą šlangą, kaip sakiau. Tada, nu, čia tai šiaip nuvedžiau ją į tą bakelį, kad jeigu ką, bet šiaip jau čia paima, tai čia gaunasi traukia. Ir gaunasi, kad grįžta į bakelį, grįžtama jau iš kolonėlės va šitas va. Ir tada varo mums čia tiesiai dabar į bakelį. Tai iš pradžių taip atjungiau. Sukinėjau vairą ir jau čia didumą skysčio išstūmė pati vairo kolonėlį. Dar dabar buvau užkūręs, pasukinėjau šiek tiek vairą, kad prapūstų, ta prasme gaunasi, kad siurblys tiesiog praputė viską jau ten praktiškai, kas buvo likę, jau dabar kaip ir tuščia tą vairą irgi pasukinėjau. Čia aišku ilgai negalima taip daryti, bet trumpam laikui tai nieko blogo. Tai va, tai dabar gausis, kad mūsų skystis bus pilnai pakeistis. Dar ta proga, manau, bus labai gera mintis praplaut bakelį, nes kaip matom, šiek tiek ten yra brudo, ten yra toksai sietukas, jeigu matosi. Gaunasi, kad čia grįžęs skystis eina iš viršaus sietuko ir tada per sietuką eina į padavimą į siurblį. Tai mes šiek tiek praplausim. Ir blogiau tikrai nebus, aišku, jeigu čia užsikiša, tai tada nelabai mūsų veikia stiprintuvas, zyzės siurblys ir panašiai. Aišku, dažniausiai zyzės siurblys, tai nes nėra skysčio arba siurbliui ragas, bet būna ir taip, kad užsikišia, pavyzdžiui, čia ir čia problema, arba, pavyzdžiui, šlanga užspausta, kai vieną kartą buvo problema, žmogus norėjo siurblį keist, pasirodo, kad šlanga ten netokia įdėta, jinai užlenkta ir vos skystis patenka už taisą ir zyzį. O dabar, kai viską surinkom, įpilam skysčio čia, sakyčiau, maksimumą, nes vis tiek tuščia sistema. Na ir tada, nenužvestos, pasukinėjama yra, turėtų čia jisai visas suvažiuotas skystis. Na, gal ne visas, aišku, bet bent jau dalis. Aišku, užkūrus, tai diduma visa sueina to skysčio. Bet geriau pradžiai tai pasukinėti, už tai, kad kai užvedam siurblys patraukia daug ten žodžių to velnio skysčio, tada jau jam pritrūksta ten. Su oru traukia, užputoja ir gaunasi, kad tas oras užputojas, kol jis įsivaikščios, tai ten jūs biškį pasikankinsit.
Geriausia pasakiau tą neužvesto pirmiausia ir paskui tik tai užvest. Arba tarkim dabar užvesim mes, jeigu matysim skystis nuseko žemai, iš karto užgesinam, kol jisai nenuseko visiškai, nes geriau dapilt prieš tai, kai jo pritrūksta. Nes kaip sakiau, gal pradeda traukti su oru ir kai su oru patraukia, tada pasidaro miksas ten, žodžiu, užputuoja. Tai yra nelabai gerai. Negerumas pagrindė tame, kad tas oras patekęs į skystį, taip sakant, užputuoja visas. Jisai netaip greit įsivaikščioja ir mums netaip greit nusiaurina visą sistemą, kaip galėtų nusiaurinti, kaip sveikiausia. Na, va, pavyzdžiui, dabar įsukiuom, nelabai čia kas jau darosi daugiau. Dabar užvedam šiek tiek variklį. Traukia, gesinam, nes matom, nutraukia visą skystį. Na ir dabar dapilam skysčių. Vėl pilna, sakyčiau. Dar šiek tiek pasukinėjom vairą dabar ant neužvesto. Na ir ką, užvedam ir jokio vairo nesukinėjom kol kas. Kol ant užvesto nestovi lygis normaliai, tol mes vairo dar nesukinėjom. Taip, pasieko. Na va, matom, lygis stovi stabiliai. Galim po biškį vairą pasukinėti. Panašu, kad bus viskas neblogai, reiks dar pilski iš aišku, nes dabar mažiau negu maksimumas. Bet mūsų sistema panašu, kad jau nusiorino. Pakeisim dar sankabų skystį, na čia tas pats stabdžių skystį, tik tai atskira sistema, būna vienose mašinuose atskira, kitose ta pati. Tai žodžiu, pakeisim skystį sankabų, stabdžių irgi reiks pakeisti, bet dabar nu, reikia žmogaus antro, o su sankabus galima dar apsėti. Ištrauksim su švirkštu, kiek pajėgsim čia iš to bakelio vadinamo. Supilsim naują skystį, atsuksim norinimo tašką ir lauksim, kol pradės švarus skystis bėgti. Kyla klausimų, kam keisti stabdžių skystį. Tai vienas dalykas, tai gali pagerėti šiek tiek stabdžių jautrumas pakeitus. Kitas dalykas, pačiai sistemai stabdžių yra geriau skystis naujas, nes šodžiu senam skystį gali būti ten prisigėrę visokių dreigmių ten ir šiaip visokių ten, taip sakant, smulkių dalelių, kurios nieko gero nedaro. Šiaip savybės praranda skystis su laiku, visi skysčiai, visi tepalai. Čia aš jau užtraukiau tą seną skystį, tada įpyliau naują ir sukilo vėl čia tos nesąmonės visokos, čia nemažai tos sankabų sistemų žiūriu čia. Aišku, čia skystis nejuda šitoj vietoj, štai čia tai viskas labai ir apsistovėja. Taip kad kelis kartus dar pratrauksiu, nes žiūriu, kad čia yra brudo gerai. Na va, dabar jau man čia vaizdas patinka. Atsuksim čia norinimo taškiuką. Ir nuleidinėsim samatioko vadinamu skystį, kad pramuštų žodžiu. Kai matysim, kad švarus jau varva, tai reiškia viskas neblogai. Ir kaipgi mūsų ražyti stabdžių diskai laikosi? Sakyčiau, puikiai. Bet kadangi mes turim kaladėlės naujas, šustresnės biškį starlietui, kurias dėsim, kai atšils orai. Tai reiks ir diskus, manau, keist, bet lygiai tą patį modą 100% darysiu, nes šitas man patiko. Beje, čia buvo kas išreiškė nuomonę dėl kaladėlių dėvėjimusi, dėl šito supjaustymo diskų. Tai taip, aišku, logiška, kad jos greičiau dėvisi, bet aš čia pravažiavau, kiek čia, 20-30 tūkstančių, nu kažkas tai tam tarpe. Ir gaunasi, kad tos kaladėlės kaip naujos, ten mėsos jos praktiškai tiek paturi. Na, aišku, jos nenaujos dabar, bet smėtame, kad aš net nelabai užmatau, kiek čia jos, kad būtų nusidėvėję. Taip kad, na, bent jau man toks skirtumas dėvėjimusi greičio, tai tikrai nesudaro jokios smės problemos. Ir, kaip ir sakiau, jokio mušimo ir taip toliau nieko nėra. Neatsirado, nieko neįtakojo tas, manau, išmanus pjaustymas. Pakeiskim dar dėžės cipaliuką, kadangi vis tiek aš čia su juo važinėju ir pasivažinėsiu ir o kaip čia įdomiai bėga. Na ir ką pagal cipaliuką, sprendžiant iš to spindesio tokio įdomaus, tai tikrai jau reikėjo keisti, nes jis, taip sakant, yra pasidabinęs su metalu, jame yra metalu. Na, bet čia aišku, greičių dėžės, tai čia, žodžiu, bet kokiu atveju, kitas dalykas niekad greičiausiai nekeistas. Ir dar vienas dalykas, kad aš iš tikrųjų prisipažinsiu, kad būna, kad nepataikau bėgį jungt. Kartais taip smagiai norisi greitai bėgius pajunginėti, supranti, kaip kokioj trasoj.
Tiesiog dėl įdomumų. Ir būna nepataikai, supranti. Tai vat kiekvienas nepataikytas bėgis čia vat ir plaukioja. Dėžės cipaliuką paėmėm mobilį, kadangi lievo tepalo nenoriu pilt ir pagal kainą šitas geriausiai pasirodė. Kad ir kaip bebūtų keista, tikrai jaučiasi skirtumas sankabos, tiesiog kitokia kažkokia minkštesnė, tokia gal nežinau kaip ją apibūdinti ir bėgiai jungiasi irgi šiek tiek kitaip, kažkaip, kaip ir taip pat, bet žodžiu, esmė, kad jaučiasi skirtumas ir po dėžės tepalų keitimo ir po sankabos skysčio keitimo, taip kad po stabdžių skysčio keitimo turėtų irgi stabdžiai pajautrėti pagal tą visą idėją, kadangi, sakau, kažkaip tikrai pasijauti įdomiai. Oh,